Gintarė ir Vidmantai, šiandien santuokos sakramentu jūs sustiprins amžinai tarpusavio meiliai, ištikimybei bei kitoms garbingoms sutuoktinių pareigoms, kurios nebus sunkios, nes jūs vienas kitą turėsite atlikti ir praturtins naujomis dvasinėmis dovanomis. Aš Vidmantas, primiu tave, Gintarė, su savo žmona. Aš, Gintarė, imu tave Vidmantį, savo vyru. Ir prisiekiu visada būti tavo ištikimas. Kai laimė lydės, ar vargas suspaus. Visi kada sversiu, atgaivos su jums. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Padeda man. Priminkite vienas kitam, tu turi mane, aš esu tavo nuliūdimą vaistą, tu turi mane, aš esu tavo turtas, per mane tu esi moteris, per mane tu esi vyras, reikia tiesiog mylėti, nereikia priekaištauti ir teisti, reikia atleisti, nereikia sakyti daryk tai, bet reikia sakyti darykime tai abu kartu, nes tu turi mane, o aš turiu.